visų šventųjų iškilmės, kai minime jau tos, apie kuriuos galim patikrinti, esame tikri, kad jūs jie savo gyvenimu, savo pavyzdžiu jau pasiekė dangų, ne, irgi yra mūsų pavyzdys. Vėlinės lapkričio antrą dieną, tai yra diena, kai meldžiamės už visus tikinčiuosius mirusius. Tai išreiškėm iš tikrųjų tą, ką išpažįstam tikėjimo išpažinime, ne, kad tikiu kūno prisikėlimą, ne, šventųjų bendravimą. Tai yra diena, kuri mus kaip tik turėtų vesti ne į liūdėsi, o į tą tikėjimą į viltį, kad yra iš tikrųjų, mirtis nėra pabaiga. Kadangi šiandien, nu, netgi tas pats Halloween'as yra, nu, ką, švenčia mirtį. Nu, tikinti žmogus yra tas, kuris švenčia prisikėlimą, kuris gyvena viltimi. Paprastai senas, gilias šaknis turinti mūsų tradicija, labai autentiška, labai unikali. Ir tikrai joje galime atrasti ir tų senųjų šaknų, ir šiuolaikinių, krikščioniškų dalykų, minimą ilgių šventę ir tai šventei prisiminimui. Mūsų mirusių buvo minimas visas spalio mėnuo ir lapkričių kaip ir baigdavosi va, šitos paminėjimo, mirusiųjų paminėjimo apygos. Ir jos liudija, kad lietuviai labai mokėjo gerbti mirusius protėvius, nes ilgių metu dėkodavo jiems, dėkodavo už derlių, kuri tikėjo, kad protėvių dėka užauginti padėjo mirusieji protėviai šitą derlių. Dėkoju už visą labą, už visą gerą, ką per šituos metus gavo. Sveikatą, namus, vaikus. Dauguma žmonių, nu, gyvena viltimi, gyvena tikėjimu. Aišku, yra ir tokių, kuriems, nu, užtenka pastatyti žvakę ir viskas, bet tas žvakės atnešimas, nu, klausimas, ar reikalingas, ar nereikalingas, bet tuo pačiu metu išreiškia tai, ką labai dažnai norėtumėme gal, netgi gal ir nesamoningai pamiršti savo šaknis. Na, ir tas atnešimas netgi tos pačios žvakės, nu, tai yra prisiminimas, kad čia yra mano šaknis. Kadangi, nu, buvo toks laikotarpis Lietuvoje, pasaulyje, kad norėtų atkirsti šaknis. Žmogus, kuris žino savo istoriją, savo šaknis, yra stiprus. Ir tas šventimas, nu, tai kaip tik ir sako, ne, kad aš švenčiu, ne, kad pergyvenu, nu, tai yra būtent tas prisiminimas, ne, kad tai yra mano tėvas, tai yra mano senelis, tai yra mano močiutė. Žvakė, nu, tai ugnis vėl, ne, ta viltis, tas vėl prisikėlimas yra šviesa, kad einam visi tenai. Jeigu aš esu tikintis žmogus, nu, tai aš ateinu į savo tėvo kapą tam, kad prisiminti, kad melstis, ne, kad, kaip ir minėjau, tas šventųjų bendravimas, ne, kad užtarimas, ne, kad aš meldžiuosi, bet ir jie užtarė mane. Ne, jie jau savo nieko negali prašyti, bet mane gali užtarti. Išnyko jau raudojimo balsu prie artimųjų, bent jau šiais metais, mirusių artimųjų kapų. O buvo raudama, irgi teko užrašyti ir Panevėžio krašte balsu savo artimųjų. Aišku, ankstesni papročiai, kada būtent vėlinių metu neštas maistas į kapus. Mes jau labai mažai šitą šventę suvokiame kaip visos giminės bendrystę šventę. Paprastai visas šventes, ar ne, lydi tam tikras apeiginis maistas. Taigi ir vėlinės turėjo apeiginį maistą. Vėlinėms buvo verdama kraujinė sriuba, kepami vėdarai ir kiti patiekalai, vat, kurie būdingi šitam laikui. Kada visa giminė susėda prie stalo ir vėles pasikviečia. Va, šitokių dalykų jau iš tiesų nebėra. Tai laužą, ko gero, kapinių pakeitė tą žvakutės liepsnelį, kaip gyvybės liepsnelį. Na,
būtų labai gerai, kad giminė susirinktų, susėstų prie stalo ir prisimintų savo išėjusiuosius. Na, išliko ko gero tik iš tas kapinių puošimo, gražinimo paprotys, kuris, aišku, senovėje buvo santūresnis, gerokai santūresnis. Mažiau gėlių, ypatingai skintų gėlių, mažai kas neždavo. Po truputį mus pratina prie tos liūdnios žinios, ne, kad nu, viskas baigėsi. Ne, tikinčiam žmogui tai yra tik tai perėjimas į kažką tai naujo. Aišku, mes esame visi laikini ir galvojam tik tai per laiką, bet laikas nėra pabaiga. Todėl kaip tik vėlinės tai yra ta diena, kuri mums primena. Ir mūsų vat, sąmonėje ir širdyje vat, tas kitas atspalvis labai svarbu suvokti, kad tai nėra smagi šventė jokių būdų. Tai yra tokia rami šventė. Prisiminimais dalinamės su savo mirusiaisiais išėjusiais. Tai jokių būdų ne linksmybės, ne moliūgų šventė.